IT+. Sveiki, su jumis sveikinasi laida apie informacines technologijas ir ne tik IT+. Kaip mūsų 3D debiutas, jei turite minčių, būtinai dalinkitės. Na, o dabar, kas šiandien mūsų laukia? Ką tik prasidėjo technologijų paroda CES 2012. Jūsų laukia karščiausios naujienos iš ten. Taip pat pasikalbėsime apie Ctrl-C, Ctrl-V religiją. Tiesiog ne to žodžio prasme. Kviesime į renginius ir, žinoma, dalysimės įdomiausiamis IT pasaulio naujienomis. Taigi, pradedam. Kompiuterinio saugumo ekspertai praneša, kad internete sparčiai plinta kompiuterinis virusas, vagiantis Facebook narių slaptažodžius. Jis jau pavogė daugiau nei 45 tūkstančių žmonių prisijungimo duomenis. Manau, kad daugiausia nukentėjusių Facebook narių yra iš Didžiosios Britanijos ir Prancūzijos. Nusikaltėliai naudoja kenkėjišką programą, kuri pavadinta Remit. Įtariama, kad nusikaltėliai, naudodami pavogtus slaptažodžius, prisijungia prie Facebook narių sąskaitų ir persiunčia kenkėjiškas nuorodas draugų sąraše esantiems asmenims, taip dar labiau išplėsdami kenkėjiškos programos paplitimą. Taigi, būkite atsargus. Kol vadinamojo civilizuoto pasaulio gyventojai gana atsainiai ir nepatikliai žiūri į kinų technologinės naujoves, Kinija ir toliau dirba bei stebina. Eilinė šio šalies iniciatyva tapo neformalus pirmojo pasaulyje TV kanalo, kurio 100% visų transliacijų yra 3D formato anonsas. Pastaruoju metu kanalas, prižiūrimas centrinės Kinijos televizijos, vykdo transliaciją testiniu režimu, tam skirtos 5 vietos TV studijos. Tikimasi, kad oficialiai naujasis TV kanalas pradės veikti sausio 23 dieną. Dar naujienų iš Kinijos. Grupelė kinų autorių padavė į teismą kompaniją Apple, kaldinami ją autorinių teisių pažeidinėjimu. Ieškinyje nurodoma, jog Apple nelegaliai siūlo parsisiųsti iš savo elektroninės parduotuvės kino autorių knygas. Iš viso ieškinyje paduotame apie kino teismui figuruoja 37 darbai. Ieškovai reikalauja atlyginti patirtą žalą, kuri vertinama apie 2 milijonais dolerių. Švietimo ir mokslo ministerija ir bendrovė Samsung Electronics pasirašė susitarimą dėl bendradarbiavimo, diegiant informacinės komunikacinės technologijas ugdymo procesui tobulinti. Samsung Electronics ekspertai su švietimo ir mokslo ministerijos atstovais rengs programą Ateities mokykla, kurioje bus numatytos informacinių komunikacinių technologijų diegimo galimybės Lietuvos bendrojo ugdymo mokyklose bei specializuoti mokymai mokytojams. Šiandien sausio 10 dieną Las Vegase prasidėjo kasmetė technologijų ir medijų vartotojiškos elektronikos paroda CES 2012. Parodos metu bus surengta apie 300 seminarų, įvairių diskusijų ir pristatymų. Laukiama maždaug 900 ekspertų iš įvairių pasaulio šalių. Prieš metus parodoje dalyvavo beveik 3000 eksponentų ir jis sutraukė iki 100 tūkstančių lankytojų iš viso pasaulio. Tačiau dar tik pirmą dieną oficialus startas vos duotas ir apie skaičius kalbėti dar anksti. Tačiau apie ką kalbėti jau galima, kol kas apie įdomiausius šių metų technologijų pristatymus, kurias išskyrėme iš gausybės medžiagos. Aišku, viskas tik prasideda. O dabar prieš parodinės ir pirmosios CES dienos įdomiausi sprendimai. Ar tai Google TV? Na ir taip ir ne. Lenovo per CES Unveiled pristatė savo naująjį 55 colių įstrižainės plokščią ekranį televizorių LED TV arba IDEA TV, kurių magija prasideda nuo Ice Cream Sandwich operacinės sistemos panaudojimo. Su visiškos raždos HD rezoliucija tai tikras grožis, o dar įspūdingesnis yra šio grožio funkcionalumas. Pieminėtų Ice Cream Sandwich OS su pačios įmonės UX viršuje, žinoma, turi lietimų jautrio vartotojo sąsėje, tačiau ne ant paties skidelio. Du nuotolinio valdymo pultai, vienas įprastinėms peržiūroms, o kitas specialiai žaidimams. Tiesa, Lenovo paminėjo, kad iš viso galima prijungti iki 4 nuotolinių pultų, kad visa šeima galėtų džiaugtis jo galimybėmis. Iš viso 4 USB jungtis, microSD kortelė ir HDMI jungtis. Kai balandį televizorius pasirodys Kinijoje, jame bus ir video on demand vaizdo užsakymo paslauga. Ar teko girdėti apie Microsoft Surface? Na, žinoma, kad teko. O kažką panašaus, tik tikėkimės prieinamesnio. Šiais metais CES pristato ir 3M Touch Systems. 46 colių įstrižainės prototipas turi daugiau nei 60 lietimų jautrių taškų, kiekvienam iš 4 galimų padalinti ekranų. Žinoma, 3M Touch Systems turi ir mažesnių džiaugsmų savo arsenale, tačiau 46 colių 100 1080 taškų rezoliucijos gražuolis pats įspūdingiausias. Padalytas į 4 ekranus, kurie patys prisitaiko prie naudotojo poreikių. Dalyjasi į 2-3 ekranus arba į vieną, kai rodomos taikomosios programos ar kokia vaizdo medžiaga. Be to yra galimybė pasukti izoliuotą ekraną. Kaip pavyzdį, įmonė siūlo pasimėgauti patogiu socialinio tinklo srautu arba išsirinkti gėjimą
gėrimų ir maisto. Taip siūlydama įsivaizduoti, kaip patogu tai būtų ne tik pristatymų susitikimų metu, bet ir bet kuriame bare. Šis skraidantis nuotoliniu būdu valdomas aparatas sukėlė tikrą susidomėjimo bangą jau pirmosiomis pasirodymo valandomis. Naujasis dronas turi 720 PHDTV rezoliuciją vaizdui įrašyti, naują taikomąją programą su valdymu ir, žinoma, galingesnį šaltinį. Keturratis skraidantis aparatas valdomas išmaniuoju įrenginiu per minėtą programą. Jis turi beveik valandos įrašymo funkciją bei galimybę medžiagą iškart įdėti į YouTube, o padarytomis nuotraukomis nedelsiant dalytis socialiniuose tinkluose. Ant to paties iPad'o, kurio buvo valdomas šis prietaisas, buvo peržiūrėti užfiksuoti vaizdai ir jų kokybė tikrai nudžiugino. O svarbiausia, šis daiktas skrenda tikrai tyliai. Švedų kompanija Tobii pristatė interaktyvų valdymo akimis įrankį pavadinimu Gaze, kuris leidžia akimis valdyti operacinę sistemą Windows 8. Gaze yra nedidelis stačiakampio formos įrenginys įtaisytas po kompiuterio ekranu. Pagrindinė jo paskirtis – sekti kompiuterį naudojančio asmens akių judesius. Tiesa, naudojant šį įrenginį vien akimis kompiuterio valdyti nepavyks. Pagrindiniai veiksmai, tokie kaip programų jungimas ar bylų atidarimas, vykdomi paspaudžiant klaviatūros arba jutiklinės plokštės mygtukus. Be kita ko, Gaze seka galvos judėjimą, todėl galvos pajudinimas ar pasukimas įtakos valdymui neturi. Anot Tobii kūrėjų, įrenginio jutikliai leidžia nustatyti kompiuterio ekrane stebimą vietą maždaug pusės kvadratinio centimetro tikslumu. Pažymėti smulkesnį tekstą ar mažesnę piktogramą galima naudojant jutiklinę plokštę. Ir pabaigoje dar vienas mielas dalykėlis. Žinote, kartais taip norisi pasigaminti kažką pagal YouTube receptą, bet baisu ištepti, apipilti ar kitaip sugadinti savo nešiojimąjį ar planšetinį kompiuterį. Prancūzai neleis jums likti alkaniems. Jie pristato Cook tablet skirtas specialiai virtuvei. Linux paremtas prietaisas yra atsparus vandeniui, laikomas nuo paviršiaus ant keturių kojelių, specialiai virtuvėje receptams skaityti ir vartyti. Taip pat jis yra atsparus karšiui iki 60 laipsnių Celsijaus. Pagrindinė idėja – visi nori nešti savo tabletės į virtuvę, o su Cook'u nereikės bijoti tą daryti. Nesijaudinkite, su CES mes tik pradėjome. Kitoje laidoje jūsų laukia ir likusių dienų įdomybės. Na, o dabar. Dabar mes pakalbėkime apie religiją. Kiekvienas mes tikime tuo, ko tikime ar norime tikėti. Tačiau ką manote apie žmonės, kurie šventai tiki Ctrl-C ir Ctrl-V principais? Nuo 2010 metų grupelė interneto piratų, sukūrusių failų mainų religinį kultą, pasiekė, kad jį Švedijoje būtų pripažintas kaip religija. Tai yra jų įkurtoje vadinama kopimizmo, angliškų žodžių kopimi, kopimizm, bažnyčia. Naujojo skaitmeninio tikėjimo išpažinėtai vilėsi, kad oficialus jų religijos pripažinimas padės pašalinti teisinę gėdos dėmę, siejama su failų mainais internete. Tiesa, kopimizmo bažnyčios įteisinimo Švedijoje anaip tol nereiškia, kad valdžia užmerks akis į šios religinės bendruomenės narių piratavimo internete teisinį persikėjimą. Šios naujausios bažnyčios lyderis – 20 metų filosofijos studentas Isaacas Geršanas iš Uppsalos universiteto. Ką išpažįsta kopimistai, ogi dalyjimas į failais? Plačiau apie naująją religiją – jos dvasinis lyderis. The basic idea is that information and copying is kind of holding its own rights and are sacred to us. We believe that copying and sharing of information shouldn't be illegal, but it should be encouraged. Šiuo metu organizacija vienyje apie 3000 narių. Tiesa, Geršanas pripažįsta, kad jų religijoje jokia dievybė neegzistuoja. Jie tiesiog pasisako už laisvos informacijos, kaip pats teigia, gyvenimą. Piratų partijai parlamente priklausantis jaunuolis teigia, kad autorystės teisės turėtų būti pamirštos, o mes visi tiesiog dalytumėmės tuo, ką sukūrėme. Gal ir panašu į religiją. Facebook paskelbė viešąją registraciją į antrą kartą vykstančias Hacker Cup, vadinamojo Hacker'o taurės varžybas. Hacker'o taurė yra skirta surasti geriausią programišių pasaulyje, kurio laukia pagrindinis prizas – $5000 ir viešnagė Facebook priklausančiuose apartamentuose Jungtinėse Amerikos valstijose. Varžybos vyks trimis raundais, kurių pirmasis truks nuo sausio 20 iki sausio 23 dienos. Jame reikės išspręsti tris užduotis. Likę 25 finalistai paskutinę užduotį jau įveiks Facebook biure. Kągi, registruojamės čia. Didžiausios interneto konferencijos Baltijos šalyse Login 2012 organizatoriai skelbia, kad jau prasidėjo prekyba bilietais į gegužės 31, birželio 1 dienomis vyksantį renginį. Šįmet visi, besidomintys interneto tendencijomis bei technologijų progresu, kviečiami sužinoti, kas mūsų laukia artimiausio ateityje. Kaip ir praėjusiais metais, Login vyks Litexpo konferencijų centro erdvėje, o renginį vainikos Login 2012 apdovanojimai, kuriuos išbaigsime vakarėlių lofte. Mes ten būsime. O jūs? Šiam kartui tiek. Laukime jūsų pasiūlymų ir minčių. Kaip visada, mūsų ieškokite 5.lt, 5TV Facebook ir YouTube paskyroje.
Su jumis buvo Ruta, čia IT Plus ir iki pasimatymo, mylėjai.